Ko nori moterys? Klausimas, į kurį nuo seno daugelį sunku atsakyti. Daktaras Garis Čepmenas, lektorius, santykių konsultantas, populiarios knygų serijos 5 meilės kalbos autorius, kartu su Rendžiu Saufernu atsakys į šį klausimą. Jiedu pažvelgs į 5 meilės kalbas iš kitos perspektyvos. Visai nesvarbu, kad turite gerų norų ar be galo stengiatės, o gal manote, jog kitos moterys tik džiaugtųsi turėdamos tokį vyrą. Svarbu ne tai, ką sakote, svarbu, kokią kalbą sakote. Nepavyks užpildyti mylimos moters meilės talpyklos, jei nevartosite jos pagrindinės meilės kalbos. Norėdami sukurti tvirtus, nenobodžius, įdomius, pagarbius santykius su mylima moterimi, turite išmokti jos pagrindinę meilės kalbą ir stengtis įvaldyti dvikalbystę. Daktaras Garis Čepmenas, rašytojas, lektorius, konsultantas, padedantis žmonėms sukurti ilgalaikius santykius. Jis yra populiarios knygų serijos 5 meilės kalbos autorius. Taip pat santokos ir šeimos gyvenimo konsultantai direktorius. Garis Čepmenas keliauja po pasaulį vesdamas seminarus ir parašęs daugiau nei 20 knygų. Prie šios knygos prisidėjo ir Randy Sauvernas, laisvai samdomas rašytojas, padėjęs išleisti daugiau nei 50 knygų. Audioteka LT ir Alma Litera pristato Gario Čepmano ir Randžio Sauverno audio knygą 5 vyrų meilės kalbos. Iš anglų kalbos vertė Vita Šilikienė, įgarsino Simas Tankus. Skiriu visiems vyrams papasakojusiems man, kaip stengiasi sukurti sėkmingą santoką. Nemokamą internetinį mokymosi vadovą rasite 5lovelanguages.com. Įžanga. Kas nauja knygoje 5 vyrų meilės kalbos? Pridėjome kelias įdomias istorijas, kurios padės geriau suprasti santoką. Taip pat talentingo Neitono Litlio iliustracijas, atskleidžiančias daktaro Čepmeno nagrinėjimus realaus gyvenimo išbandymus. Šioje pataisytoje ir atnaujintoje knygos 5 Love Languages Men's Edition 5 vyrų meilės kalbos versijoje gvildenamos 2 naujos temos, į kurias reikia atkreipti dėmesį, kad suprastume meilės kalbas. Tai pykčio tramdymas ir mokymasis atsiprašyti. Nelengva mokyti suprasti naują meilės kalbą. Dažniausiai mėginame ir klystame, o tada nusiviliame. Be to, išėję iš komforto zonos, tampame pažeidžiami ir tada lengvai įsiplieskia nesutarimai. Jei mūsų pastangos kalbėti meilės kalba nepasiekia tikslo arba nepadaro įspūdžio sutuoktiniui, supykstame. Ir tai nieko blogo. Pyktis ne yda, o natūralus atsakas. Svarbiausia, kaip vėliau reaguojame. Jei pyktį išmokstame sutramdyti, pastebime, kad santykiai gerėja. Maždaug taip pat nelengva įvaldyti ir atsiprašymo meno, kad ilgai išlaikytume darnę santuoką arba kitus santykius. Išmokus tinkamai atsiprašyti, galima nutraukti įtampą, konfliktus ir padėti pamiršti ne vieną mėnesį ar net metus jaučiamą nuoskaudą dėl įžeistų jausmų. Tada pasikeičia ir sutuoktinio nuomonė apie jus, požiūris į jus. Taip greičiau nei žodžiais arba veiksmais panaikiname įvairius kliuvinius. Šios 2 naujos papildomai apie meilės kalbas pateikiamos temos padės santokai. Randis Sauvernas. Pirmas skyrius. Keliomis kalbomis kalbate. Gal esate girdėję apie vyruką, kuris 10 santokos metinių proga nustebino savo keistuoliškų įpročių turinčią žmoną, suorganizuodamas ekscentrišką vestuvių pobūvį. Jis 1,5 metų ruošėsi vakarui, kuris turėjo atspindėti žmonos mėgstamą popkultūrą. Pabroliai po smokingais vilkėjo superherojų kostiumus. Kiekvienas iš 4 vestuvinio torto aukštų buvo paskirtas kuriam nors sutuoktinių mėgstamam filmui arba pramoginiai televizijos laidai. Supermenas, Žvaigždžių karai, Firefly, Daktaras Kas ir atitinkamai dekoruotas. Serialas pavadintas kaip Firefly, skraidantysis jonvabalis, klasės erdvėlaivis. Žiedus nešantis poros 4-metį sūnus vilkėjo supermeno apsiaustą. Vyriškiui pavyko išlaikyti paslaptį, kad apie tokį planą nesužinotų žmona, nors visi draugai ir šeima žinojo. Kitas vyriškis 1 metų draugystė su mergina proga išspausdino pluoštas skrajučių su istorija apie tai, kaip jie įsimylėjo, ir iškabinėjo jas po visą Niujorką. Be to, jis paprašė žmonių nufotografuoti tas skrajutes ir įdėti Instagramą arba Twitterį su tam tikru saitažodžiu. Ši žinia greitai paplito ir per kelias valandas pora gavo daugiau nei 1000 nuotraukų, tarp jų Twitter'yje patalpinta žurnalisto Mato Lauerio ir kelių kitų žinomų žmonių. O gal esate girdėję apie vaikiną, kuris 6 santokos metinių proga sukūrė knygą savo žmonai? Jis per metus surašė 365 dalykus, dėl kurių ją mylėjo, ir sudėjo viską į knygą draugės su jų nuotraukomis. Vyrai iš draugų šeimų į tokias istorijas reaguoja dvejopai.
Jie arba gerbė tuos vyriškius ir giria už kūrybiškumą, nekalbant apie 15 minučių šlovę, arba keiksnoja už tokį išsišokimą, verčianti juos jaustis nevykėliais. Patarimas. Kurdami savo planus, tie vyrukai atsižvelgia į savo žmonų pagrindinės meilės kalbas. Tokių pat rezultatų būtų galėję pasiekti ir, sakykim, užrašę originalius atvirukus arba užsakę į namus kiniško maisto. Svarbu ne tai, ką sakote, svarbu, kokią kalbą sakote. Tai ne kantono virtuvės reklama, nors dimsum, vienos iš kinų virtuvių kantono virtuvės maistas, niekada nėra blogai. Ir nepriekaištai vyrams, labai pasistengusiems nustebinti žmonas. Tik norima pabrėžti, kaip svarbu suprasti meilės kalbas. Kiekvienas turime pagrindinę meilės kalbą, būdą išreikšti atsidavimą ir meilę, o tai giliai sujaudina. Kartais priverčia šyptelėti ir įtikina, kad tikrai esame labai mylimi. Tikriausiai iš knygos pavadinimo supratote, kad yra 5 pagrindinės meilės kalbos. Pirma – palaikymo žodžiai, antras skyrius. Antra – laikas kartu, trečias skyrius. Trečia – dovanos, ketvirtas skyrius. Ketvirta – paslaugumas, penktas skyrius. Penkta – fizinis prisilietimas, šeštas skyrius. Viena iš jų – tiesiausias kelias į žmono širdį. Tačiau jie atsilieptų ir į kurią nors kitą, ypač jei matytų, kaip smarkiai stengėtis. Vis dėl to tos kitos 4 kalbos jai taip pat svetimos, kaip kinų kalbos kantono dialektas daugumai anglų. Kita vertus, kai meilė žmonai išreiškite jos pagrindinę meilės kalbą, jaučiatės taip pat kaip efektingiausiai smūgiavę beisbolo arba golfo lazdą. Suprantate, kad taip ir reikėjo, todėl ir rezultatai spūdingi. Vieta, kur nėra logikos. Remiantis logika, vyrus dažnai traukia moteris, kurios supranta pagrindinę jų meilės kalbą. Tai yra norintis kartu leisti laiką tuokėsi su norinčiomis kartu leisti laiką. O mėgstantiems fizinį prisilietimą patinka mėgstančios fizinį prisilietimą. Kai sutampa meilės kalbos, jiems lengva ir paprasta perteikti jausmus. Daugiau nėra ką pridurti. O nuo kada logika turi ką nors bendra su meilė? Tiesą sakant, žmonės, kurių pagrindinė meilės kalba ta pati, tuokėsi retai. Dažnai vaikinai labiausiai vertinantis palaikymo žodžius įsimyli merginas, kurioms patinka pagalba, arba laikas kartu ar dovanos. Moteris, kurios pajunta meilę, kai gauna dovanų, dažnai traukia vyrai, kurie mėgsta kartu leisti laiką, arba fizinį prisilietimą ar pagalbą. Taip atsiranda kalbos barjeras. Vos užsimesgus santykiams, kai jaučiama vien aistra, to kalbos barjero įsimylėjėliai nepastebi. Jie labai nori suteikti vienas kitam malonumo, todėl daro tai, kas jiems nebūdinga. Tai yra kalba tokia meilės kalba, kurios patys nesupranta. Jie per naktį kalbasi apie lūkesčius ir svajones, ilgiausiai vaikščia susikabinę rankomis arba apsikabinę vienas kitą. Dovanoja vienas kitam mielas, prasmingas dovanėlės. Nerima dėl to, kad jie skirtingi užgožia romantiką ir jaudulys. O kas iš to? Tai pasiranda sutuoktiniai kalbantis skirtingomis pagrindinėmis meilės kalbomis. Net palyginti retai pasitaikančios poros kalbančios tomis pačiomis pagrindinėmis meilės kalbomis, pastebi, kad kiekviena kalba turi daugybę skirtingų dialektų. Nėra 2 žmonių kalbančių tą pačią kalbą ir tuo pačiu dialektu. Nėra 2 žmonių vienodai išreiškiančių ir priimančių meilę. Jei atrodo, kad toks planas pasmerktas žlugti, žinokite. Kai kurių didžiųjų sporto klubų, tokių kaip Šiaurės Amerikos beisbolo, ledo ritulio, Anglijos futbolo, komandose kalbama bent 3, galbūt net daugiau kalbomis. Šių komandų žaidėjai randa būdų, kaip susikalbėti. Geriausių rezultatų ir sėkmės siekiantys žmonės stengiasi, kad jiems netrukdytų kalbos barjeras. Kai baigėsi medaus mėno. Tačiau kliūčių atsiranda. Santykiams besitesiant ir po medaus mėnesio aprimus aistroms, prasideda 2 kalbomis kalbančios poros rutina. Sutuoktiniai tampa savimi. Paslaugumą ir pagalbą vertinantis vyras ima savo kalbą aktyviai rodyti meilę žmonai. Jis remontuoja jos automobilį ir palaiko jame švarą. Jis sutvirtina varvančio čiaupų varžtus, jis perdažo miegamojo sienas ir pritaiko kambariui naują apdailą, kurią žmona matė televizijos laidoje apie namų dizainą ir kur jai patiko. Nors jo žmona mėgstanti kartu leisti laiką vertina vyro pastangas padėti, ji ilgisi draugystės metu buvusių ilgų pokalbių, jai skirto laiko ir dėmesio, peno jo sielai. Ji nori, kad vyras kalbėtų jos pagrindinę meilės kalbą. Todėl jos meilės talpikla, rezervuaras jausmo, kad yra tikrai mylima, vertinama ir suprantama, ima tuštėti. Kaip toliau klostosi gyvenimas priklauso nuo abiejų sutuoktinių. Kai kas susitaiko su esama padėtimi, kiek yra meilės ir romantikos, tiek ir pakanka. Kai kas kaltina įtemptą ir sunkią kasdienybę.
Kai kas neslopina savo nusivylimų ir dėl nepatenkinamų poreikių kelia konfliktus bei svaidosi kaltinimais. Kai kas tyliai kenčia, manydamas, kad kažkas negerai su antraja puse. Kai kas galiausiai mano, kad jo santoka – klaida. Neįmanoma tiksliai pasakyti, kas atsitinka, kai žmogaus meilės talpikla ištuštėja. Kur atsiranda sunkumų, ten yra ir galimybių. Kai kas yra pasakęs, kad nuolat darant tą patį beprotišką tikėtis kitokių rezultatų. Jei taip, vadinasi, daugelio sutuoktinių naudojamas būdas įveikti savo kalbos barjerą yra visiška kvailystė. Jie dar labiau stengiasi naudoti savo meilės kalbą, vis mėgindami parodyti antrai pusį savo meilę vieninteliu jiems žinomu būdu. Kitaip tariant, užuot pamastę, jie deda vis daugiau pastangų. Taip sutuoktiniui tenka antrosios pusės veiksmus pačiam išsiversti į suprantamą kalbą. Ir nesvarbu, kad turite gerų norų arba be galo stengiatės arba manote, kad kitos moteris džiaugtųsi turėdamos tokį vyrą. Nepavyks užpildyti žmonos meilės talpyklos, jei nenaudosite jos pagrindinės meilės kalbos. Norėdami sukurti tvirtus, nenobodžius, įdomius, keliančius pagarbą, neferčiančius gyvenimo aukštinkojomis santykius su žmona, turite išmokti jos pagrindinę meilės kalbą – stengtis įvaldyti dvikalbystę. Gera žinia ta, kad tai padaryti nėra taip sunku, kaip mokytis užsienio kalbos. Nereikia galvoti, kaip asmenuojami veiksmažodžiai arba kaip pavartoti tinkamą jų laiką. Sunkumą gerai išmokti kitą meilės kalbą galima lyginti su mokymusi tobulai įvaldyti smūgį golfo lazda. Jei esate turėję profesionalo pamokų, žinote, kad pirmiausia reikia pamiršti viską, ką negerai buvote išmokę iki tol. Dažnai turite pradėti nuo pradžios, iškart būna keblu. Atrodo, reikia daryti ne taip, viskas atrodo keistai. Tačiau po truputį nuomonė keičiasi. Pakankamai pasitreniravę, pastebite teigiamus rezultatus. Tas pats tinka ir mokantis naujos meilės kalbos. Jeigu jums labiau patinka būti paslaugiam, tikriausiai nenorėsite skirti žmonai daugiau laiko, bent jau iš pradžių. Jūsų pastangos galbūt atrodys keistos ir priverstinės. Tačiau turėdami tinkamą požiūrį, ir naudodamiesi toliau šioje knygoje pateikiamais patarimais bei taktika, išmoksite antrąją meilės kalbą. Pripildysite žmonos meilės talpyklą ir neleisite jai išsekti. Padėsite jai jaustis išskirtinę ir pabrėžtinai mylimą. Patirsite, ką reiškia būti geriausiu, ne tik savo žmoną mylinčių vyrų, bet ir pavyzdžių vaikams, taip pat kitiems jauniems žmonėms, nematantiems savo šeimose tokio pavyzdžio ir kitiems vyrams, ieškantiems pagalbos. Įvaldę meilės kalbų dvikalbystę galėsite pakeisti kitų žmonių gyvenimą. Antras skyrius. Kaip išmokti sakyti palaikymo žodžius? Meilės kalba numeris vienas. Karalius Saliamonas, senovės hebrajų išminties literatūros autorius, rašė: mirtis ir gyvenimas yra liežuvio galioje. Galbūt pasirodys, kad Saliamonas šiek tiek sutirštino spalvas taip sakydamas. Bet jei kada iš viršininko esate sulaukę itin gero atsiliepimo apie save, suprantate, kaip liežuvis gali įkvėpti naujam žingsniui. Ir jei kada jūs aikštelėje yra smarkiai išbaręs treneris, suprantate, ką reiškia tūkstantį kartų mirti, stovint priešais savo komandą. Žodžiai galingi. Kai ko pasimokome iš filmų. Tinkamu laiku tinkamo žmogaus pasakyti tinkami žodžiai įkvėpia padaryti ką nors neįtikimo, stebinančio, o kartais net neįmanomo. Prisiminkime filmą Rokis 2. Ligoninėje gulėdamas Adrianas sako: noriu, kad padarytum dėl manęs tik vieną dalyką – laimėk, laimėk. Sugėdintas filmo Rudi pagrindinis veikėjas, tavo ūgis nedaugiau kaip 5 pėdos, svoris tik 100 svarų, ir vargu ar apskritai galėjai sportuoti, o jau 2 metai laikaisi geriausiai šalyje koledžo futbolo komandoje, nieko niekam tu išskyrus save neturi įrodinėti, nutarė nemesti komandos. O filme taiklus metimas trenerio Deilo trumpa motivacinė kalba: pamirškite žiūrovus, mokyklos dydį, puošnes uniformas ir prisiminkite, kodėl jūs čia. Jei susitelksite ir stengsite žaisti iš visų jėgų, geriausiai kaip galite. Man nesvarbu, kas pasibaigus žaidimui bus parašyta švieslentėje. Mano nuomonė, būsime nugalėtojai. Paruošia dirvą didžiausiems pokyčiams Indianos krepšinio istorijoje. Kaip įkvepianti, drąsinanti ir raginanti tobulėti kalba yra paskata siekti gero rezultato, tai palaikymo žodžiai tampa svarbia priemonė siekti darnios santokos. Negailėkite gerų žodžių. Markas Tvenas yra pasakęs: galiu 2 mėnesius gyventi vienu geru komplimentu. Pasakyta kaip vyruko negailinčio palaikymo žodžių. Toks prisipažinimas rodo, kokia yra jo meilės kalba.
Tiems, kurie priima meilę girdėdami palaikymo žodžius, pagirimai ir padrasinimai, nėra vien gražūs poelgiai ar mandagi kalba. Tai palaikymas. Tada moteris girdi ne tai, puiku, atrodai nuostabiai su šia suknele, šaunuolė, ji girdi štai ką. Tu vertybė, myliu tave, tu ypatinga. Žodžių galia pasireiškia tada, kai jie pripildo meilės talpas. Jei žmonos pagrindinė meilės kalba yra palaikymo žodžiai, tai galia jūsų rankose, arba tiksliau ant liežuvio galo. Ar norėsite ją panaudoti priklausys nuo jūsų pačių pagrindinės meilės kalbos. Jei esate tvirtas tylus tipas, tai yra vyrukas kalbantis ne žodžiais, o veiksmais, mokytis bendrauti palaikymo žodžiais gali būti sunku. Kita vertus, jei vengiate išbandymų, ypač tada, kai jie susiję su jūsų gyvenimo meile, tikriausiai šios knygos nė neklausysite. Galima išmokti sakyti palaikymo žodžius. Pradžiai siūlome keletą patarimų. Meilikavimu nieko nelaimėsite. Pirmiausia, meilikavimas nėra meilės kalbos palaikymo žodžių dialektas. Neįgudusiai ausiai šie du dalykai galbūt atrodo panašūs, tačiau tarp jų yra keli aiškus ir svarbus skirtumai. Jo greičiau tos skirtumus atpažinsite, tuo mažiau klysite, stengdamėsi mokytis palaikymo žodžių. Meilikavimas – manipuliavimo kalba, jis planuojamas. Jo siekiama ką nors gauti iš asmens, kuriam pataikaujama, arba pačiam meilikautojui pasirodyti teigiamu. Meilikavimas – klubinėtojų, ei, meilutė gerai atrodai, nori pašokti ir pataikūnų. Šiandien atrodote geros formos, ponė, gal treniravotės priemonė. Juo dažniau meilikausite žmonai, tuo geriau jį tą kalbą atpažins ir nekreips dėmesio į tokį pataikavimą. Kad meilikavimas būtų tikrasis palaikymas, trūksta pagrindinio dalyko – nuoširdumo. Jei norite, kad žmona išgirstų jūsų žodžius, turite tikėti tuo, ką sakote. Palaikymo žodžiai, ne taip kaip tuščias meilikavimas, kyla iš širdies. Jie atsiranda, kai gerai pažįstate asmenį, šiuo atveju savo žmoną, kurią palaikote. Palaikymo žodžiai, ne taip kaip meilikavimas, nekelia įtarimų ir neverčia būti budriam. Dėl palaikymo žodžių nereikia teisintis arba tylėti vartant akis. Nejuokaukite. Vyrukai, kurie labai nesmagiai jaučiasi sakydami palaikymo žodžius, mėgina pasitelkti humorą, kad sumažintų įtampą. Nepasiduokite tokiai pagundai. Tai, kas jums palengvina tokią situaciją, galbūt nenumatytai sukelia nuoskaudą asmeniui, kurį norite palaikyti. Taip nutinka dėl to, kad daugelis žmonių, kuriuos itin paveikia arba sujaudina palaikymo žodžiai, greitai įsižeidžia girdėdami toli gražu nemylių žodžius, o ištartus sarkastiškai, užgauliai, su šiek tiek menkinančių atspalvių. Štai keli pavyzdžiai. Tai ne pats blogiausias maistas, kokį esu valgęs. Tave galima pagirti bent jau už pastangas. Kaip sulaukusiai 35, neblogai. Tokie neapgalvoti, nenuširdus komplimentai pakenkia labiau nei atrodo ir smarkiai įskaudina žmoną. Aš pajuokavau, prastas pasiteisinimas tam, kuris laukia palaikymo žodžių. Nesiliaukite galvoje. Norint perteikti meilę palaikymo žodžiais, reikia ne vien burnos. Turi dalyvauti ir akis, ir ausis, ir atmintis, ir vaizduotė, ir dar daugiau. Kad išmoktumėte šią meilės kalbą, turite žinoti viską, ką daro žmona, ir viską vertinti. Todėl turite nuolat ją stebėti. Nepastebimai atkreipkite dėmesį į tai, ką ji daro, ką sako, kaip bendrauja su žmonėmis, kokius nedėkingus darbus atlieka ir kaip pradžiugina jūs bei kitus žmonės. Telefone arba planšetėje užsirašykite, ką pastebite. Pasistengkite kasdien papildyti šį sąrašą svarbiais ir netokiais svarbiais dalykais. Sąraše galėtų atsirasti tokios pastabos. Supranta, kad vaikams kažkas nepasisekė. Seną bliuzoną ir šortus padaro madingus. Visada pasisveikina su atėjusiais į bažnyčią. Turi gerus apsipirkimo įgūdžius, todėl kas savaitę sutaupo šeimai pinigų. Lazaniją gamina geriau nei bet kuriame restorane. Visada laiku apmoka sąskaitas. Taip išlaiko gerą mūsų kreditingumą. Turiu puikų muzikinį skonį. Pagyrę žmoną už kurį nors dalyką iš sąrašo arba pasakę palaikymo žodžius, ištrinkite tą punktą. Tada žinosite, kad nuolat randate naujų palaikymo žodžių. Palankus gandai. Kas geriau, ar būti pagirtam, kai sužaidus visai komandai pasakoma šaunuoliai, ar vos pasirodžiusiam sporto salėje išgirsti asmeniškai apie jų sakant, girdėjau šis vyrukas puikiai sužaidė. Abiem atvejais esate giriamas. Bet antruoju atveju jaučiatės pamalonintas išskirtiniu dėmesiu ir asmeniškų pagyrimų. Žinia, kad žmonės apie jūs gerai atsiliepia, praskaidrina bet kokią dieną.
Turėdami tai mintyse, sugalvokite, kaip pasinaudodami gandais galėtumėte perduoti žmonai palaikymo žodžius. Girkite ją kalbėdamėsi su kitais žmonėmis, kai jos nėra šalia. Pasakokite apie jos pasiekimus ir sumanumą. Padėkite kitiems pastebėti, kokia ji nepaprasta. Tik žinoma, jauskite saiką. Juk nenorite tapti tuo virku, kurio visi stengiasi vengti, nes jiems įkyrėjo klausytis pasakojimų apie beveik tobulą žmoną. Sunku žinoti, kurie jūsų palaikymo žodžiai pasieks žmonos ausis. Todėl pasakykite juos tiems, kurie tikėtina jai prasitars – vaikams, kitiems šeimos nariams, artimiems draugams, jos bendradarbiams ir visiems, kas su ja praleidžia daug laiko. Laikykitės tokios taktikos ir visur palaikykite savo žmoną. Taip pildysite jos meilės talpyklą. Pasinaudokite progą pagirti žmoną, kai abu kartu esate su draugais ar pažįstamais. Pietaudami draugė su jos bendradarbiais pasakykite. Manau, tiramisas buvo skanus, bet jei apskritai norėčiau deserto, rinčiausi žmonos keptą persikų pyragą. Nepamirštama pamoka. Norite parodyti gerą ir nepamirštamą pavyzdį vaikams. Vis sakykite jiems, kokia nuostabi jų mama. Girdami būkite konkretūs, nuoširdus ir negailėkite komplimentų. Nė trupučio neabejodami parodykite, koks laimingas esate būdamas jos vyras. Tinkamai pasakyti žodžiai galbūt paskatins jūsų sūnus negailėti palaikymo žodžių savo žmonoms, kai susituoks. O dukteris paskatins ieškoti tokio vyro, kuris taip elgtųsi su jomis. Negailėkime padrasinančių žodžių. Kai kurios geriausios gyvenimo galimybės susijusios su rizika. Yra tikimybė būti atstumtam, patirti gėdą ir nesėkmę. Reikia išdrįsti paridenti kauliuką ir sutikti galimas pasekmes. Pasiryžusiai pasinaudoti tomis galimybėmis paprastai susiduria su kliūtimis, žmonėmis linkusiais greuti kitų planus ir įrodinėti, kad ko nors daryti neverta arba kad nereikia stengtis. Tokių pesimistiškų prognozių skleidėjai labai moka įtikinti, ypač tada, kai šalia nėra žmogaus, kuris jiems paprieštarautų. Palaikykite sutuoktinę. Žmona tikriausiai turi neišnaudotą potencialą vienoje ar keliose gyvenimo srityse. Tas potencialas galbūt laukia jūsų padrasinančių žodžių. Galbūt jai reikia užrašyti į kursus tam savo potencialui plėsti. Gal reikia susitikti su žmonėmis, kuriems pasisekė toje srityje ir kurie jai patartų, ką daryti toliau. Jūsų žodžiai paskatintų žmoną žengti pirmą žingsnį. Patikslinsiu savo mintį. Nesakau, kad turėtumėte versti žmoną daryti ką nors, ko jūs norite. Turite padrasinti imtis veiklos, kuri ją domina. Koks nors gerų norų turintis vyras galbūt ragintų žmoną ieškotis pelningesnio darbo. Jam atrodo, kad drąsina sutuoktinę, bet jeigu ji to nenori, vyro žodžius priima kaip priekaištą. Tačiau jei žmona nori geresnio darbo ir stengiasi jo ieškoti, vyro žodžiai sustiprina jos ryštą. Jei ne, jo žodžiai atrodo kaip kritika ir sužadina kaltės jausmą. Tada jie išreiškia ne meilę, o paniką. Jeigu jis sakytų klausyk, norėčiau papildomai imtis maitinimo verslo. Vyras turi galimybę pasakyti padrasinimo žodžius. Jei nuspręsi jo imtis, sakau, kad tau pasiseks. Man tavyje patinka štai kas. Kai ką nors nusprendi, tai ir padarai. Jei tikrai nori tą daryti, būtinai kiek galėdamas tau padėsiu. Tuomet ji galbūt imsis sudarinėti galimų klientų sąrašą. Drąsinant reikia įsijausti, pamatyti gyvenimą žmonos akimis.